nenormalios, ei. Klausi kaip vanėra kyla, atsakau aš stabiliai. Mašinos automobiliai, baisus juda mobiliai. Galim lėk lenktynių, nežaidžiam slepinių. Sveiki atvykę į mano naują ką tik nutalo seriją ir šiandien mes turim vėlgi naują egzempliorių ir vėl BMW, kaip visi turbūt sakys, ir vėl prisipirkai BMW, kam tu tau BMW, universalų. Taip, aš perku pagrindinę BMWs, nes juos žmonės perka, lietuviai mėgsta BMW, nes jie gerai važiuoja, gerai atrodo ir jaunimui yra puikiai mašina, ir ne tik jaunimui, realiai dabar ir vyresnių žmonės važinėja su BMWs, ypač va tais A90-ais. Tai kodėl būtent perku pagrinde E90, nekių neperku pitakų, kitų BMW, o perku trojkės E90, nes jos realiai dabar yra paklausiausios mašinos pagrinde, nes anksčiau būdavo EKM6, ten 2 litrai dieselis, 3 litrai dieselis, o dabar viskas apsikeitė, nes realiai EKM6 ir E9 kainuoja panašią pinigų sumą. Jeigu EKM6 yra tvarkingas, kainuoja nuo 3 iki 4 tūkstančių pagrindas, jeigu yra prastesnis ten 2, tarp 2 ir 3 tūkstančių. Tas pats ir su E90, jeigu jis yra tvarkingas, tarkim 2 litrų dieselis, ten nėra labai geros komplektacijos, tai jis kainuoja tarp 3 ir 4 tūkstančių, tas pats EKM6. Jeigu jis geros komplektacijos, gerų metų, faceliftas ten su 3 litrų motoru ir panašiai, tai jis gali kainuoti ir ten iki 8 tūkstančių, tarkim, eurų. Bet pagrindas yra vat, kokie 2 litrai, 3 litrai dieseliai, ten vat, iki 28 metų ir jie kainuoja nuo 3 iki 4 iki 5 tūkstančių eurų, tai realiai labai panašiai kaip EKM6, bet žmonės nori naujesnių mašinų, nori, kad jos gražiau atrodytų, dėl to perka E90 vietoj EKM6. Tai va, dabar parodysiu, ką šiandien mes įsigijom. Mūsų naujas egzempliorius yra E91, vėlgi juodas kaip ir pirmoji serijoje matėt, tačiau čia yra jau paprastas prefaceliftas, tačiau yra 28 metų galo berods, jeigu gerai pamenu. Tai va toks va dalykas, šiandien grįžo prieš gerą pusvalandį nuo tralo iš Vokietijos. Tai ką mes turim, tai va tokį neblogą šiaip kėbulą pakankamai, nėra jokių rūdžių. Mažai labai subraižymų, kaip ant tokių metų mašinos. Įlenkimų irgi praktiškai nėra. Čia tokie va, įbrėžimai, bet jie čia valosi. Ant stogo irgi kažkur mačiau vieną dobelę. Bet šiaip, kaip 28 metų, tai pakankamai neblogai atrodo. Ir kėbulas nėra nudaužytas, apvarytas visas. Turim ksenoninės lempos apklovimais. Turim Angel Eyes faktas. Lempos yra tokios jau po pasioksidavusios. Tai faktas, kad jas reikės nupoliruoti. Nes tikrai nelabai gražiai atrodo. Šitą lempą dar baisesnė, o čia viršus. Nuo saulės lakas nusilupa ir gaunas, kad jos pageltonuoja, su aižėje. Tai čia reikės papoliruoti. Du dalykai, kurie man labiausiai patinka šitam BMW, tai yra R19 Flow Forming kažkokie Technologic Brayton ratai su gerom padangom iš tikro. Padangos yra 225-35, kaip ir sakiau, yra 19 ratai. Tai atrodo pakankamai neblogai, iš tikro. Žiūrėjau jų kainą, naujų šitų ratų kaina yra 2000 eurų be padangų. Šitie ratai yra praktiškai kaip nauji, neapdaužyti, švarus, gražus. Manau, šitie ratai tikrai duoda pridėtinę vertę mašinai, nes vaizdas tikrai įspūdingas su ratais šitais. Būtų su paprastais ratais mašina tikrai taip nesižiūrėtų, bet dabar tikrai neblogai atrodo. Antras dalykas, kuris man labai patinka šitą mašinai, tai yra rudas salonas, Recaro, pripučiamas, šildomas, žodžiu, visi pribombasai. Tai salonas tikrai įspūdingai atrodo, man ypač asmeniškai man labai patinka rudas salonas. Kai būna, pavyzdžiui, juodas salonas, odinis, tai jisai taip pasendina tą mašiną ir atrodo, kad jis yra senesnė, negu jis turėtų būti. Bet, pavyzdžiui, rudas salonas, tai iškart prideda, nežinau, porą metų, kad yra mašina naujesnė, nes nu, tikrai jisai atrodo įspūdingai ir visi jų nori. Bet jos sunku gauti, ypač rekarinius. Čia yra rekarinis, nes matom, kad šitie va dalykai išsiskleidžia. Čia irgi yra tokie paminkštinimai, palaikymai, kad žmogus neslidinėtų. Čia irgi va tokie didesni prisipučia sėdynė, spaudžiant šitus mygtukus, pučiasi šonai. Ir tai dar labiau prilaiko. Tai va, čia yra rekarinės sėdynės, kom jūs skiriasi nuo paprastų. Paprastas tai būna visiškai čia lygu apačioj. Šito nebūna ir dažniausiai neprisiputinėja
šitie šonai. Turim mechankę, 6 bėgių, šildomas sėdynės, neturim šilelio, bet manau, kad tai nėra bėda, kadangi tas šilelis tokių metų 2008 prie facelifto, jisai nieko neduoda realiai. Aišku, smagu, kad yra, bet nėra būtinas. Tai aišku, žmonių jau įsitikinimas, kas kaip geriau. Tai va toks yra rudas salonas, tikrai smagiai atrodo, gražiai, man patinka. Ir dar pastebėjau, kad pas mus ant BMW trūksta priekinio kairės pusės pusparnio ir dugno apsaugos. Šitus dalykus reiks susirasti ir pasėti, kiek jie kainuoja, tai galim padaryti per rrr.lt, labai paprasta, tarkim, irgi kaip pirkau, pavyzdžiui, mašiną, visai ką pasitikrinu, tarkim, trūksta kažkokios, ar lempa yra įskilus, ar dar kažkas, nueini rrr.lt, įsivedė, tarkim, E9 galinę lempą ir tu pamatai, kiek jos gali kainuoti. Tai realiai iškart prieš pirkdamas automobilį gali pasiskaičiuoti, kiek tau kainuos dar ją investuoti. Tai va, einam pažiūrėti dabar, kiek kainuoja posparnis ir dugno apsauga. Tai susivedam rrr.lt ir tarkim, va, tai paiešką rašom BMW E90 posparnis. Ir štai mums randa posparnio. 20 eurų, 12. Tai susirandam savo tinkantį, man turi būti neemkinis ir sedano universalo tinkas, svarbu, kad būtų prie facelifto. Nu, tai žodžiu. Apie 20, nuo 15 iki 20 eurų kainuoja posparnis, tai realiai galėsim iškart jį užsakyti. Va, iškart, dugno apsauga, 20 eurų. Ir labai paprasta surasti, ir iškart matai su kainom, iškart galiu įsidėti. Ir tarkim, jeigu nori, gali iš vis užsakyti dvi dugno apsaugas, tarkim, va, skirtingas, vieną užsidėjus, kuri tau tinka, tą, kuri netiko išsiųsti ir tau gražino pinigus. Tai žiauri paprasta, viskas, visos detalės realiai iš visų užrotų yra rrr.lt, tai žiauriai paprasta surasti ir labai patogu ir greitai svarbiausiai. Gali netgi atsivežti į savo namus ir nereiks tau niekur važiuoti. Atveža kurjeris, užsidedi ir nesugalvos. Tai jeigu ir jums reikia detalių ir faktas, jeigu jūs važinėjate su automobiliu, tai jums reikia detalių, anksčiau ir vėliau reikės, tai užsukit į rrr.lt, linkas yra aprašyme, spaudžiat nuorodą ir pasižiūrėsit, ko jums reikės, to rasit, ta prasme ten. Ten yra visos Lietuvos praktiškai šotai ir tų detalių yra kosmiškai daug, ten kiekvieną dieną papildymas, tai žodžiu, 100%, kad jūs rasit to, ko jums reikia. Tai vat, iš galo mašina atrodo visiškai paprastai, ką mes turim, tai paratronikus ir tiek. Staro galinis langas, kas yra gerai, nes jų yra lyga. Ai, va čia dar turim bagažiniai ratus. Juos mums pardavė taipogi vokietis. Su naujom padangom žeminėm visiškai. Ratlankiai yra R16, tai tiesiog pasipilėm 100 eurų už tas padangas ir su ratais ir nupirkom ir juos. Nes, nu, kai pardavinėsi mašiną šitą, tai galima bus pridėti tuos ratus prie šitos mašinos kaip žeminį komplektą, nes, nu, tikrai nemanau, kad daug žmonių važinėja su R19 žiemą, dabar mėjau uždėjus žeminės padangas. Yra štorkė, šiaip dar net nežiūrėjau bagažinės. Tai galim pasižiūrėti, kas bagažinė yra gero. Hop. Pasitikrinam, kas gero yra bagažiniai. Va, čia tu iš čia daugiau nieko. Čia mygtukas turėtų būti, kuris ištraukia, bet jisai matau, kad yra išlūžęs, nes šiandien visų išlūžta, nežinau, ką jie daro su jais. Bet čia matau, kad yra dar vienas kažkas. Nu tai ką, nieko čia nėra. Tuščia. Trikampis yra. Ir viskas. Štorkė gera, nesuplyšus. Pala, kiek čia atsidėto tas mašinas, reik pasižiūrėti. 229895. Realiai galim pasitikrinti per karvertį, gal pažiūrėti, ar tikra rida. Nes 28 metų mašina, rida 230 tūkstančių. Galim pasibandyti pasižiūrėti, ar tikra rida. Susirandam VIN kodą, kas yra paprasčiausia. Nueiti va čia ir va šitas ilgas skaičius, arba ant dokumentų galima ir jis rašom į carvertical.lt ir pasižiūrim. Kol carvertical generuoja ataskaitą, galim pasižiūrėti iš tikro, ar filtriukų nereiks keisti, nes tikrai įdomu, ar vokietis pasikeitęs buvo, ar reikės pakeisti prieš parduodant, kad būtų mašina tvarkinga. Kaip čia su viena ranka sunku, o, filtras naujas. Visiškai naujas filtras, ką tik įdėtas. Jėga. Šiaip vokietis minėjo, kad pakeitė DPF filtrą, pakeitė grandinės, pakeitė tepalus, filtrus ir visą ką galima. Pakeitis yra smagratis su sankaba ir turbino nauja idėjas. Tai jisai viską naują pakeitė, sakė, 3 mėnesius stovėjo mašiną, nieko nedarė, nes nusipirko kitą automobilį ir tiesiog šita buvo nereikalinga, ją sutvarkė pilnai ir pardavė.
yra iš tikrųjų visi servisai padaryti iki 23 mėnesių, tai realiai prieš 3 mėnesius viskas padaryta, pakeista ir mašiną jisai pardavė. Nu, vokiečiai yra tokie žmonės, kad jie sutvarko, padaro ir tą parduoda, dažniausiai, jeigu yra tikras vokietis, o ne turkas ir panašiai. Tai vat matau, kad jau ataskaita mūsų užkrauta, peržiūrėti ataskaitą. Rida, neaptikome ridos klatojimo požymių, avarijos nebuvo. Žinau, kad šito automobilio buvo du savininkai, ant dokumentų rašo. Rida, taip, rida. Rida gražiai kyla. Viskas tolygiai labai daug padaryta. Tai viskas pakankamai tikrai neblogai atrodo. Smagu, kad nebuvo rida sukta į knygutę, būna va tokia BMW su tepalu pavaizduotu. Prasideda servisai. Ir paskutinis servisas darytas 2.20.03.25. DPF. Grandinėse. Isturkete parašyta grandinės yra vokiškai. Viskas yra padaryta, tepalai, filtrai, viskas yra pakeista, krafto filteris, viskas, žodžiu, patikrinta, padaryta ir panašiai. Tai žodžiu, jeigu ir jūs norėsite pasitikrinti savo automobilį ar prieš perinkant kitą naudotą automobilį, tai gali pasitikrinti su Car Vertical, pasižiūrėti, ar nebuvo su ta rida, ar nebuvo daužtas automobilis, nebuvo taksas, ar nebuvo vogtas ir panašiai. Sužinosite tikrai daug įdomios informacijos. Tai va, tokios žinios. Visos nuorodos yra aprašyme ir pirkdami per mano nuorodą gauna 10% nuolaidą Car Vertical ataskaitoms. Tai va, gali pasitikrinti ir tikrai daugiau sutaupysit negu važiuodami į servisus kiekvieną savaitę. Kaip ir visų video komentaruose rašėt, tai pasakyt kainas, įdomu, kiek sumokėjau, tikrai žmonėms labai įdomu kuistis pas kitus piniginėse ir žinot, kiek ir kiti uždirba, bet jeigu jums įdomu, aš jums galiu papasakot. Tai būtent šitas BMW mums kainavo 3100 su žeminiais ratais, tai realiai mašina kainavo 3000 ir žeminiai ratai 100 kainavo su padangom. Ir parvežimas kainavo 400, tai realiai 3500 mašina stovi pas mane kieme. Faktas, kad dar reikės dėti, tai nupoliruoti lempas, išvalyti visą vidų, išvalyti išorę. Nes tikrai nemažai laiko tai reikia investuoti, aš galėčiau nuvaryti, sutvarkytų, padarytų ir viskas. Bet aš mėgstu daryti viską pats, gal ilgiau laiko užtrunku, bet mėgstu prie jų krapčytis pats. Žodžiu, kai grįžo ta mašina iš Vokietijos, nuvarėm ją neutralo ir po varikliu buvo maža balutė realiai tepalo. Tai kažkur realiai reiškia tepalas laša ir reikės pasižiūrėti, nes kai užkūrė mašiną, pravažiavau šią darbo ratuką nesiniai, tai grįžau ir biški rūko iš pokapoto, nes nu, tepalas turbūt nusileidžia kažkur ant kolektoriaus ar kažkur, kur yra karšta ir jisai pradeda rūkti. Nebaisiai, bet vis tiek tai matosi ir faktas, kad tepalas laša, tai nėra gerai. Tai va, šitą reikia išsiaiškinti, nežinau, ar darysiu pat savo kieme, ar vešiu kur nors į servisiuką, kad patikrintų, per kur ten bėga. Ai, dar pamiršau paminėti, kad spruoklės su amortikais yra pakeistos. Aš nerberots, tai jinai yra šiek tiek žemesnė ir tokia, nu, kaip karieta ta mašina. Man dailint, nu, nežinau. Aišku, 19 ratai, mažos padangytės. Tai va tas labai prisideda, kad jinai tokia, kaip ant koilų važiuojant, tokia, nu, standi mašina, standi, bet fainai valdosi, smagiai važiuoja ir sakė, nauji stabdžio diskaidą. Nu, žodžiu, viską pakeitė, kruočiai, pardavė mašiną. Nu, čia Lietuvoje taip nebūna, tik Vokietijoje taip būna, kad viską pakeistų ir pridėtų mašiną. Na, dabar galim iš tikro atsakyti šiek tiek į jūsų klausimus, nes paprašiau, kad per Instagramą užduotume klausimų ir atsakysiu per šitą videką, per ką tik neutralo epizodus, tai uždavė tikrai nemažai tų klausimų, tai atsakysiu jums į keletą, greitai pramėsim tos pagrindinius klausimus, kuriuos dažniausiai jūs užklausia, tai vat, kiek kainuoja tralo išlaidos iš Vokiečių į Lietuvą jau su viskuo. Tai tralo išlaidos priklauso realiai nuo ten, kur mašina stovi. Kuo jinai toliau stovi nuo Lietuvos, tuo kainuoja daugiau. Tai faktas, kad jeigu stovi prie, tarkim, Lenkijos ir Vokietijos sienos, nu, tai ten kainuos 300, gal 200 eurų. Plus, aišku, priklauso, ar ta mašina yra važiuojanti, ar jinai pati užvažiuos ant tralo. Priklauso nuo dydžio, ar tai yra džipas, ar autobusiukas, ar lengvoji mašina. Viskas priklauso, nuo kiekvienos tokios smulkmenos priklauso ir kaina. Tai kuo toliau yra mašina, tuo brangiau, kuo didesnė, tuo brangiau, kuo, jeigu jinai nevažiuoja, dar kainuoja, nes nu, tiek žmogui reikia tada užsitemti, kainuoja laikas, darbas ir panašiai. Nu, plus minus, taip žiūrėjant pagrindas, kiek esu važiuojęs mašiną, tai vidurkis yra 300 eurų, 400 eurų parvežimas iš Vokietijos. Tadas klausia, automobilių pats ieškaisi Vokietijoje ir susirandi, kas parvežtų. Taip viską darau pats ir pats ieškausi Vokietijoje per skelbimus ir ne tik per skelbimus ir yra žmonių, kurie tiesiogiai ieško automobilių pačioje Vokietijoje ir man siunčia, tarkim, variantus. O dabar, manau, galėsim kipti į darbus, pradėti nuo valymų, išsivalyti kėbulą, išsivalyti saloną
Ir tada pradėsim žiūrėti, iš kur ten tas tepaliukas bėga, pasitikrinsim. Nes šiaip čia nėra ką daryti realiai tą mašiną, nes ne tikrai pakankamai tvarkinga. Nu, kaip sakiau, reikia išvalyti, lempas nupoliruoti, pat mašinos kėbulą pasižiūrėti, kaip ten kas. Bet šiaip principė tai mašina. Wow. One hour later. Šiandieną mes tvarkomės E21, kaip matot. Pradėjom sirbliuotis, valyti ir tikrai yra darbo, nes pakankamai detalės ir šiaip salonas buvo purvinas. Pakankamai neprižiūrėtas, tai vat visur šiukšlių, medas užsiėmė sirbliavimo, bet matosi, kad mašina purvina, tokį žvyro ir panašiai. Šiaudų kažkokių, ten irgi kavos pripilta kažkokios, tai reikės pasižiūrėti, kaip ten išvalyti. Na, matosi irgi, nu žodžiu, mašina purvina, nebaisiai vokiečiai prižiūrėjo. Saloną reiks pravalyti visas kėdės. Čia jau biškį pradėjau valyti su šepetuku. Kolonėlės tos tarpiukus išsivalyti. Tai paprasčiausiai pasiėmė šepetuką, užsipurškį chemijos ir su šepetuku valais. Ir paskui nusausini su paprasta šluoste. Ir išsivalo visi tie maži tarpiukai, tada labai gražiai. Dar pamenat, kai kalbėjau, kad kažkur tepalą leidžia, tai žodžiu, jau šitą problemą yra sutvarkyta. Tai va, kas buvo, žodžiu, pakeitė voftuvų dangtelių tarpinių komplektą, 30 eurų. Voftuvo dangtelių išėmimas ir pastatymas atgal, 54 eurai. Purkštukų sandarimo žiedai po 7 centų, tai 2,80 eurų. Ir BMW kažkokia dalis, nežinau kokia tiksliai, bet 3 eurai. Tai iš viso sumokėjom 90 eurų. Bet dabar tepalas niekur nelaša, tai žodžiu, buvo tarpinė tokia, kaip ir sakė, blogai lyg įdėta kažkas tokio, nes čia viską keitė ten grandinės ir panašiai, tai viskas buvo pakeista, tai tiesiog nepakeitė tarpinės, nežinau kodėl, ar ją gal pakeitė, bet jinai buvo tiesiog blogai įdėta. Tepaliukų papildyta ir viskas yra visiškai 100% ledas. Tai va, kimbam prie darbų. Ką, salonas praktiškai jau išvalytas yra, sėdynės nu žiauriai atsinaujino ir dabar belenkaip gerai atrodo, čia buvo juoda, tai dabar jau ledas, tai išvalėm su chemija, paskui su pieneliu odai sudėtėm, kad neskilnėtų taip odą ir jis būtų minkštesnė, tai dabar saloniukas nu žiauriai gerai atrodo, tai išsivalai kaip pat, tai ir smagu žiūrėti į tą užbaigtą darbą. Dar čia va paskutiniai patepimai, gale. Dar prasirpsim greitai ir kipsim prie išorės darbų. Nusiplausim, išsivalysim, pasižiūrėsim defektus, kurie yra ant kėbulo ir poliruosim lempas. The next day. Ačiū, ačiū, prašom. Visų gero. Visų gero. Kaip ir tipo, bet sako, tipo... Tai žodžiu, kaip matėt, BMW nupirko, atvažiavo Latvijai, realiai mes jį išplovėm, nuvalėm visą, padariau fotkytę, atvažiavo iš Latvijos žmonės pasiskambinę, pasižiūrėjo, pasiskambino ten dar mechanikams, sako, čia tas adaip, čia žodžiu, pasitikrino per mechanikus, nežinau, ką per telefoną galim paklausti, tai įdomu, sako, čia tikrai ta rida normali ar sukta, tai sakau, va, galiu parodyti, kad vertikalą ataskaitą, pasižiūrėjo, dar parinkau latviškai, kad galėtų suprasti. Viskas atsitiko, tai sako tikriausiai, kad viskas yra turbūt okei. Okay. Žodžiu, jie išvažiavo, dar man parašė žinutę per WhatsApp, kad grįžo namo, viskas ko puikiausiai, viskas važiuoja ir panašiai. Tai BMW nupirkom už 3, plus parvežimas 400 ir jisai parsidavė už 4,150. Tai neblogai galas, plus dar aišku tvarkėm tą mašiną. Tai ką, žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštam užmest laiko, subscribe'o, pakomentuot. Tai užsiekit į karvertical.lt, pasitikrinkit mašiną prieš perkant ją, ar nebuvo sutarida, ar nebuvo daužta. Užsiekit į rrr.lt, galit pasižiūrėti detalių, ta prasme, jeigu kažko reikia ar kažko trūksta, ten jūsų mašinas, be problemų rasit. Ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim kitam video. Čiau. Baudos, baudos, paaiškto,
nenormalios, ei, klausi kaip vanera kyla, atsakau aš stabiliai, mašinos, automobiliai, baisus juda mobiliai, galim lėk lenktynių, nežaidžiam slėpinių.